Va, pamiršau pasakyti. Pas mus vanduo nemokamas. Varyk kiek nori, nors 100-200 tonų. Nereikia mokėti už vandenį. Kiek tik nori, dieną, naktį. Tai kaimynas neužsukdavo kraną, dieną, naktį neužsukdavo kraną. Mes eidavom užsukti kraną, kaip atsikrausim čia. Tai jokių skaitliukų nėra nieka. 100, 200, 300 tonų varyk kiek nori, nemokamas vanduo. Mes mokam tik tais 18 eurų abonementinį. Viskas, skaitliukų nėra, nieko nėra. Mašinas plauk, daryk ką nori, kur nori, va, visur vieni kranai. Visur. Aišku, va, mašinas plauk kiek noriu, mašina šūdina. Nu, nėra kada. Mašinikė šūdina, nu, nėra kada plauti. Einu parodysiu. Va, kranas. Varyk, daržus visus laistom. Dieną, naktį tikrai nesigeriu, bet sakau, va, vanduo nemokamas, tai kur tik nori vieni kranai, vieni. Gali neužsukti kraną, nereik mokėti. Aišku, aš užsuku, sutvarkau, kaip priklauso, nes nu kaip čia varysi. Mes eidavom kaimyną vandenį užsukti. Va, apeisiu visus kranus, visus sodybas kranus. Va, nemokamai. Varyk kiek tik nori, kur nori, kaip nori. Nu tai kaip negyventi. Jeigu šiukšlės mokam už šitą sodybą, šiukšlės mokam į metus 28 eurai į metus buvo. Čia vėl kraną einu parodysiu. 28 eurai šiukšlės. Vanduo nemokamas, 18 eurų abonementas, elektra dabar 15 centų. Dieną naktį nesvarbu, kada elektrą naudoja, 15 centų. Sekančiais metais. Pirmais metais buvo 6-7 centai. Dabar, nu tai va, kaip ko negyventi. Visur kranai, visur daržai, viskas nemokamai. Nu, rojus tiesiog, rojus. Šildymas mažai. Va, česnakiukai da mano pernykščiai. Na, kaip aš jūs čia džiovinu. Va, dieną naktį. Neišjungiu niekada. Sudėti nauji visur vara, elektras, viską pohui. Oi, negalima tokio žodžio sakyti, negražu.